Treneri, visų pirma, sveikinimai grįžus į aikštę ir grįžus į krepšinį po šitos ilgos pertraukos. Rungtynės nelabai šventiškos, tačiau kokie jūsų įspūdžiai po jų? Norisi šiandien labai trumpos pres konferencijos, nes tiesiog, ką čia komentuoti iš tikrųjų, realiai, ką čia komentuoti, apibėgo, apstumdė 20, po mūsų krepšių pasiėmė berods kamuolių 20. Ten realiai mes stovelį buvo, ten šakinė, jeigu Leckas 5 offense reboundus pasiėmė, tai apie ką čia kalbėti. Tiesiog, antras momentas, tai mes ten pabandydavom kažkokiu tai tokiu varžybiniu greičiu žaisti, mes tiesiog išmetėm kamulius į autą. Bryantas varosi, praranda kamulį. Ant greito 2-1 išmeto į autą. 25 klaidos. Čia neįmanoma buvo žaisti su šitais dviem komponentais, tokiais klaidos 25 ir 20 offensive, tai jau buvom nuvažiavę, jau liktai geriausias rungtynės, gal kaip sakau, su Panevėžiu 14 buvo tų klaidelių, jau buvo rungtynės, bet čia, čia net nėra ką kalbėti. Ir tas rytas šiandien nebuvo, iš tikro, su visa jiem pagarba, bet ir pas juos nėra tų žaidėjų, bet, jie paprasčiausiai girdėjau, treneris reikia bėgt, bėgo. Ir mes ten 2,5 kelnio dar ten atsimušinėjom šiek tiek, paskui tiesiog numerėm ir numerėm. Ir psichologiškai, ir tiesiog sudėtinga grįžka, kada tu ten jau 15-16, tu supranti, kad nėra pas tave jėgų, nėra tos chvatkės, kaip sakant, nėra tokio užgerklės šiupimo, ką bent jau pirmam antram kelnyje kažką panašaus bandėm. Tai viskas ir pabaiga. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Taip, visų pirma, tai labai noriu padėkoti tribūnai už tokį pasitikimą prie arenos. Jų palaikymas yra nuostabus ir mums labai reikalingas. Per rungtynes, tai visada yra svarbu laimėti išvykoje, ypač po tų nesėkmių serijos. Norėjome parodyti geresnį žaidimą ir mums kažkiek pavyko, bet aišku, 12 atiduotų kamuolių puolime pirmoj pusėje ir 20 padarytų klaidų, čia galėjome šiek tiek geriau. Abi komandos stebėtinai daug kamuolių puolime atkovojo šį vakarą. Kokie žaidimo niuansai lėmė tokius nedažnai pamatomus skaičius? Aš nežinau, prastas pataikymas. Nežinau, manau, kad antroji pusėje susitvarkėme ir antroji pusėje nebebuvo ir Juventus tokie agresyvus. Tas rezultatas šiek tiek tikriausiai iš jų ūpo atėmė, bet antroji pusėje atidavėm tik tais 2 kamuolius. Atšokę kamuoliai visada turi labai didžiulį įtaką rungtynėm ir tai akcentuojame ir galų galę lentą laimėjome. Ta nesėkmių serija nebejotinai pridėjo spaudimo komandai. Ar galima iš jūsų pusės žiūrint tikėtis, kad ta pergalė Prancūzijoje ir šitas triumfas Utenoje gali tapti psichologiniu šiokiu tokiu lūžio tašku? Tai be abejo. Kiekviena pergalė prideda prie pasitikėjimo ir mums šitų labai reikėjo. Ir reikės dar vienos iki FIBA lango.